Pamoka visų šitą keisio, kad mes labai dažnai būnam linkę įsimylėti savo galvotą sprendimą, kai mes ten beržų sistema mokymams yra wow, amazingai čia įsidarom, bet jeigu mes įsivardėm, nu visgi ką mes norim su to sukurti ir padarė pilną žemėlapį, kaip čia viskas veikia, mes galim identifikuoti būtent, kur yra tas tikrai optimaliausias taškas pradėti. Būtent sistemingas toksai žingsnis po žingsnio prieimas prie idėjos į gyvenimą ir leidžiam apžvelgti visą erdvę ir suvokti būtent, kur yra tas taškas, nuo kurio mums reikėtų pradėti. Ir tą, manau, kad apginsim šiandien dar pasidaryti. Koks yra tikslas? Dabar įdomu, kas čia susirinko per liaudis, nes iš dalies jisai galimas labai keliems variantus. Jeigu mes turime idėją, kuri gyvena pas mus ten kelis metus, mėnesį, dieną, savaitę ir mes tarkim, turim tą mintį, tai labai puikiai proga tą idėją kažkaip tai suteikti jam fizišką kažkaip kūną, tai reiškia, kad pamėginti ją sudokumentuoti ir išsigryninti tai, kad mes pradėtumėm ant jos jau geriau kažką kurti, tai mes galime, žinai, išmokti struktūrą, ant kurios mes tą esamą idėją galima užvilgti ir tada, aišku, sekantys žingsniai. Jeigu mes jau dirbam su kažkuriu dabar produktu, ar tai kažkam tai darbe, ar tai yra mūsų asmeninis produktas, tai galime mums suteikti papildomų įžvalgų, galime mes pasitikrinti, ar ta idėja tikrai yra tokia gera, kai mes pradžiai galvojam. Jeigu neturit net idėjų ir nedirba su kažkokiu produktu, tai galime tada tiesiog sugalvoti kažkokį tai produktą, kuriuo mes naudojamės, kurį mes kažkaip tai žinom, pamėginti tam produktui sudokumentuoti tą visą frameworką, tiesiog kad išmoknam, kaip tas pats procesas vyks ir kada tą akimirą, kai mes jau turėsim kažką idėją, mes jau galėsim, žinosime įrankį, kaip mes tą idėją galime privesti. Kas dar neturi handoutų, norės čia sudalyvauti? Sulipo. Tu išinu buvo kur čia žymėtėsi. Aha. Dar žas? Aha. Ok. Kas norės, čia dar yra trys likę, galėsit pasimti lygoje. Tu išinu buvo turit visiems? Antras iš kartų. Pati workshop metodologija, nemanančiai išrasta, tai yra mano vienos mentorės San Francisco, Kate Rutter, kartu su mokymo edukacinės įmonės galėjai sukūrė šitą patį framework, kuris realiai padeda vystyti produktus ir man jinai leido pasiskolinti visą metodologiją, kad galima jie perpasakyti ir tas keliais pačią mintį, kad visi būtų sėkmingesni. Tai už tos idėjos yra daug darbo įdėta ir daug patikros įdėtų. Ir ko tikėtis iš pačio workshopo, tai yra pirmiausia, kad jeigu turite idėją, tai dirbti su tą pagrindinį idėją. Net jeigu tai yra kažkas labai abstraktaus, bet dažniausiai būna žmonės taip nenori tą idėją dalinti. Sako, aš turiu idėją, bet aš pasiūlysiu kažką tai kvailą idėją, aš ją čia padirbėsiu, o grįžęs namo padarysiu rimtai tada. Tas dažniausiai nevyksta. Tada dar vienas, kad kiekvienas, kas turi idėją, tai esate tos idėjos ekspertas. Aš jums nepasakysiu, čia gerai, negerai, aš turiu daugmaž kelią, kaip tą idėją galima geriau įgyvendinti, bet pačios idėjos ekspertai esate jūs ir tas sprendimai jūsų galvoje. Tada, kadangi šitoks yra toks koncentratas workshopą, taip pat galėtumai dirbsime greit, daugiau, kad pajausim pačią techniką, vėliau, jeigu norim ją pritaikyti jau normaliai, tas turėtų šiek tiek užtrukti ilgesnį laiką, tai tas greitis čia labai bus svarbu. Ir pačio tokio dizaino principo darbo tai yra, kad pakeisti savo supratimą, kad ne tai, kad aš žinau viską ir tai, kad aš pasinėsiu viduje yra, tai yra teisingo, daugiau tai, kad aš turiu idėją, tas idėjas turiu prasivaliduoti, tam reikia eiti į visuomenę, pas klientus, pas žmonės, kurie turi daugiau patirties ir susirinkti inputą. Tai ką mes čia darysime, tai irgi visus žingsnius pasiruošti, kad pasidalinti su aplinkiniais ir tiesiog gauti jų pradinę reakciją, kad pažiūrėti, ar čia gerai mes matome, ne. Tai tokia pirmas pasibandymas tiesiog eiti ir pasidalinti savo mintimis ir gauti atgalinį ryšį. Tai galima būtų ir pradėti dar paukštą. Dabar atsiverskite, pas pirmas, antras puslapis bus, tai yra taip vadinama
produkto molekulė. Pati mintis yra ta idėja suteikti tam tikrą formą, kad galėtumėm vėliau mėnesį pradėti vystyti. Nes kai mes ją turim tik galvoje, tai dažniausiai viskas taip keičiasi, makaluojasi, kad labai sunku surasti tą pradinį tašką. Tai mes užfiksuotam tą tašką A, jeigu prisimenam, tai tą idėją pagrindam ir uždokumentuoti. Pati dokumentacija vyksta iš tokių trijų pagrindinių elementų. Tai yra žmonės, su kuriais mes įsivaizduojam, kad dirbsime. Tie žmonės arba kažkoks tai vartotojų ratas, jie turi kažką problemą. Ir mes savo to produktu, kas gali būti skaitmeninis produktas, gali būti servisas, dabar čia, manau, kad galima tą plačiai paimti, turi būti kažkoks tai sprendimas. Ne? Ir per tuos tris taškus mes apsirašom, kas tai yra per problema. Paprodysiu pavyzdį, tai yra pavyzdys, su kuriuo iliustruosiu visą varžovą, tai galėtų skambėti taip, kad yra aktyvus žmonės, kurie turi naminius gyvūnėlius. Tie žmonės su naminiais gyvūnėliais turi problemą, kad jiems yra sunku suderinti, kas gali tą naminį gyvūnėlį prižiūrėti, kai jie išvyksta. Žiūrėk, čia jėga, kad jiems liko namie ir kas tą galės pašerti ir pavedžioti, dar kažkas yra problema. Ir tarkime, sprendimas galėtų būti kažką tai platforma, kuri mums padėtų surasti, kas gali būti prižiūrėti tą gyvūnėlį. Tai dabar pamėginam visą, kad kiekvieną tašką sužaisti, nu, maksimum po 5-6 žodžius kiekvienam tam elementui. Ir dabar kažkaunai galo susirašo savo popos patožį, pasidatalizuosim jėgoje. Čia jau apie savo produktą? Jo, apie savo produktą. Kas neturi produkto, tai pakelkite, aš galėsim pagelbėti, nu, sugriuot kažką, ant ko būtų galima dirbti. Tai mintis, kad galvom, tai pavyzdžiui, susigalvot kokį nors produktą, kad yra skaitinis, gal nors produktas, kurį naudojate. Tai čia nėra, kad tik tada žinosim, kas tai yra, kai tada tam produktui suformuoti visą tą, nu, framework. Koks tai internetinis puslapis yra produktas, kurį naudojate, ar esate pati klientai. Ir kaip parašysite, tada tam produktui surinkite kažkokį tai kodinį pavadinimą, su kuriuo bus galima po to jį identifikuoti, kad projektas X. Tai dabar turime apsirašę tam tikrą idėją, kuri yra iš principo mūsų pačių sugalvotas kažkoks variantas, kad žmonėm, kad pirma dalykas, kad egzistuoja tokia problema, kad tos problemas tikrai kažkam tai yra svarbus. Iš vien, kad kyla krūva klausimų, jei mes tokią idėją mėgintumėm kažkam tai pristatyti ir tik įsivaizduojam, kad mes dabar tik šiandien sugalvojam. Iš karto tai yra kažkas klaus, tai kas naudosis šio produkto, kas tie žmonės, kas parašymės aktyvus žmonės, tai yra pakankamai abstraktus terminas, kuris galėtų įvardinti tos žmonės. Ne? Taip, kodėl jie iš jūsų, kodėl jiems tas turėtų rūpėti, kad ta, kai mes įrodysim, kad ta problema yra pakankamai jiems svarbi, kad jie, tarkime, bus pasiruošę už tai mokėti, bus pasiruošę tam skirti dėmesio, ir tai yra mūsų tam tikros prielaidos, kurias mes čia padarėm. Jeigu net ta problema iš tikrųjų egzistuoja ir pakankamai svarbi, tai kokias, turi būti funkcijos pradžiai, kad tie žmonės realiai gautų tą naudą. Ne? Tai, pavyzdžiui, tai yra nuotraukų dalinimasis, tai ten ar tai turi būti nuotraukų kėlimas, ar tai turi būti dar kažkas, kas sujungus realiai įsprętų tą problemą. Ir net jeigu ir tai turime pataikę teisingai, tai kaip visa tas sukris į vieną vienisą vaizdą. Nes, pavyzdžiui, mes galim daryti tobulą produktą, bet tam produktui, jeigu mes suteiksime neteisingą, taip angliškai tariant, value propositioną, tai gal sakyti, mes turim tobulą produktą, bet kadangi mes netaip aiškiai įsivardinam, kaip ta problema vadinasi, mes galime neužkabinti žmonių dėmesio vien dėl to, kad mes negalim suformuoti. Ne? Tai bus tobulas produktas sprendžiasi problemą, bet vien dėl tokio, žinai, klaidos, nes darysim, kad viskas gali išvažiuoti. Ir viskas sutvarkius, jisai sugalai tokį kaip ir frameworką. Tai pradžiui, kas nuos produktai, mes turime kažkaip pradžiui, turime įsivardinti kažkaip vartotojų grupę, tada įsivardinti, kokias problemas arba poreikius jie turi, tada kokiose situacijose jie būtent susiduria su tomis problemomis. Kai žinome visą tą, mes galime žinoti, kokio funkcionalumo reikia, kad tose situacijose tie žmonės galėtų išspręsti savo tas problemas. Tai galiausiai, kai visą šitą jau turime, mes galime viską jau sujungti, sugudyti tam tikrą produkto dizainą. Kažkai tai vaizdo, kaip mes jau galime eiti, gaminti, dizaininti, programuoti, kaip tai fizinis daiktas, tai gaminti panašiai. Jūs tada sugula į frameworką, kuris yra pirmame puslapyje. Ir tada mūsų tikslas dabar šiandien bus
tai tą idėją, kurią dabar užsirašyti pirmame puslapyje, perleisti per visą šitą taip, nu, piltuvėlį ir galiausiai išsigryninti į galutinį vaizdą, kas tai yra. Tai va. Ir pirmas žingsnis yra pradėti nuo vartotojų. Tai turite antrame puslapyje tokį, angliškai vadinasi, design persona. Tai yra įrankis, kuris mums padėtų būtent nustatyti, tai kas tas yra per vartotojų grupę. Pradžiai nuo pradžio, tai pateisime per kiekvieną žingsniuką ir pamėgsi pasidaryti. Dizainas, nuo ko jisai ypatingas kaip po formą, tai yra, kad viskas yra stengiamasi vizualizuoti. Atkime, tas produkto molekulė, tai irgi yra būdas, kaip vizualiai išreikšti tą idėją. Bet pačiu galim padaryti ir piešinukų, kad mes tiesiog vienintam labiau empatiškai pažiūrėti patį vartotoją. Ne? Tai jeigu mes turim tą aktyvaus vartotojo, kuris turi gyvūnėlį vaizdą, tai yra tam tenai Mary Megna, kurios vartas Anai dabar išvažiuoja ir namie palikusi katuką, ir ten katukas visas liūdnas ir įsivaizduom tą pačią situaciją, kurioje tas vartotojas yra. Tada perinam prie demografinių faktų, tai reiškia tokie faktai, kurie yra, nu, jas labai lengvai galima patikrinti, kaip pavyzdys, ne, kad mergina turi katę, jie yra 27 metai, jinai, tarkim, dirba projektų vadovė reklamos agentūroje, nėra vedusi ir neturi vaikų, tai reiškia, kai tokia ganėtai lengvai gali planuotis viską ir, tarkim, uždirba apie 1000 eurų per mėnesį. Faktai reikia, nu, pratimo tikslas rašyti taip, kad mes žinom tarsi apie konkretų žmogų, ne taip, kad uždirba ten apie ten kažkai rėžę, arba dirba kažką panu, bet rašyti kuo konkrečiau, kad mes tarsi, kai mes bandom nuasmeninti patį vaizdą, mes tada įsivaizduom, kad blankia pilka vartotojų grupė ir tas nepadeda įsivaizduoti nu jų konkrečių problemų. Jeigu mes einame į konkretiką, mes turim aišku vaizdą galvoje, kuris reprezentuoja tą grupę, ir taip yra nu, gerokai efektyviau. Da, trečias yra laukelis skirtas įrašyti veiksmams, kurie tie vartotojai atlieka, kas yra susiję su būtent tą problemą. Kaip pavyzdys, ne, kad jinai prašo draugų prižiūrėti savo karę. Tai reiškia, kad nu, jie turi tą problemą. Ne, reiškia, aktyviai ieško draugų, kas gali prižiūrėti, ką derėtų atlieka. Tarkime, keliauja 2-3 kartus per metus į užsienį. Tai reiškia, kad jie dažnai keliauja, tai reiškia, jie turi tą nu, potencialią problemą, kad neturi kam palikti katę. Ne, tarkime, jaučia kaltę, kad nepasirūpina konkrečiai savo kate. Keliauja kelis festivalius per vasarą. Iškaip tai tiksliai, kurie mums padėtų identifikuoti, kad tie žmonės būtent turi tą problemą. Ir galiausiai ant galo išplaukia tai yra į poreikius. Tai reiškia, dėl kokių priežasčių jie būtent daro šitos veiksmus. Ne? Tai priežasčiai, tai, kad jiems reikia pagalbas prižiūrėti katę, jiems reikia laiko, kad galėtų tą katę prižiūrėti, gal jiems reikia lankstumo planuoti laiką ir iš tos, nu, iš tos verčiami jie ten, tarkim, prašo draugų, arba tiesiog jaučiasi blogi savo tos katinėlio prižiūrėti, dėl to irgi kažkas jos įtakoja šitos. Tai dar trumpas dalykas, kas paskutinį kartą piešia, ką nors per paskutinį mėnesį? Super, tai net nedaug. Bet jeigu kam reikia pagalbas, kad kažką nupiešimu, tai yra iš principo labai paprasta technika, kaip galima galėti lengvai iliustruoti kažkokią situaciją. Tai pradedant nuo žmogaus, žmogų galima piešti labai paprastai, tai reikia užrašėm galvą, ir tada vadinasi toksai kaip star menas, tada dvikojantis ir tada dvikojas. Ir galėtum lengvai nupiešimą žmogaus figūrą. Na, pavyzdžiui, jeigu tas žmogus yra nuliūdęs, tai yra ganėtai lengvai, kai mes galime nu, trim bruožais padaryti jo veido išraiškas, tai yra akis, kurios vis laikas yra didelonos, tada yra lūpos, kurios gali būti liūdnos, gali būti tokios tarsi sumišusios ir gali būti linksmos, ir tada, jeigu pridėsim dar antakius, tai galima iš viso gauti 9 skirtingas emocijas. Pavyzdžiui, jeigu linksmas ir toks, tai tarkime linksmas, bet gal biškai nustebęs ar ne, jeigu toks yra liūdnas, bet jeigu toks dar iš karto piktas, jeigu jis toks sumišęs, bet pavyzdžiui, antai irgi tokia, tas gali būti dar labiau sumišęs, ar ne? Tai tai, kad tokiais trim būdės mes galime galėti lengviau išfiksuoti pačią emociją. Ir dar, tarkime, jeigu turim čia nai žmogų, kuris yra liūdnas, nes grįžo namo, čia nai, čia paraiškos koks nors.
grįžo namo, jis atsidarė savo šaldytuvą, o tam šaldytuve tuščia, tai nieko nėra. Ne? Ir čia mat, yra, matosi langas, ir čia man matosi, kad jau yra naktis, jis grįžo ganėtinai gal vėlai iš darbo, dėl to netusi kokį nors lagaminą. Ir liūdnas, nes nėra maisto. Iškai mes galime nuplėšti tam tikrą situaciją, kad geriau įsivaizduoti, kas ten įvyksta. Ir ką padarė šitą pratimą, tai padengsime šituos dvi dalis. Mes žinosime, kokie yra mūsų vartotojai ir žinosime, kokiamis problemomis jie susiduria. Likti. Pirmas, skiriam kelias minutes ir nuspėšėm tą situaciją, kur mūsų įsivaizduojamas vartotojas susiduria su problema, kurią mes esame apsirašę kaip o tą mintį. Persona, ne? Jo, tik tai nupėšėm tą patį pirmą kairėjį viršutinį kvadratėlį užpildomą. Ir suteikiam vardą mūsų personažui. Antras etapas yra apsirašyti demografinius faktus. Ir kad būtų lengviau įsivaizduoti, kas tai per informaciją, mes turime čia užpildyti, tai yra, tai gali būti amžius, jeigu mums tas yra svarbu, gali būti profesija, gali būti vedybinis statusas, gali būti gyvenamoji vieta. Bet kas yra faktas? Šitai vietai gali būti šiek tiek pradžiai sudėtinga skirti, kur čia faktas, kur čia na, yra veiksmas, bet jau kyla klausimo, čia faktas, ar čia veiksmas, pakelkite tą ranką, tada pasigryninsim. Tai skiriam irgi kelias minutes ir parašom maksimum 4-5 faktus, kurie apibūdina mūsų vartotojai, ne? Bet dar labai svarbu, kad tie faktai, jie turi būti kažkaip susiję su ta problema, kurią mes sprendžiame, kad tai nebūtų šiaip kažkaip lemtiniai faktai. Ir kiekvienas faktas turi būti svarbus mūsų problemos sprendimo kontekste. Iškia, faktai, kažkaip demografiniai faktai, dažniausiai, kurie apibūdina su ta įsivaizduojama vartotojai. Galbūt ne amžius, profesija, vedybinis statusas, vieta, alga, gal dar kažkas, kas yra, nu, faktai. Tada trečias žingsnis ir šitie du yra labiausiai sunku pagauti, kaip tai juos teisingai uždokumentuoti. Jeigu čia kils klausimų, tai labai natūralu. Tai būtent veiksmai, kurie, tie veiksmai turėjo būti tokie, kurios mes galima kažkaip tai pamatyti arba, nu, pamatyti, ir tie veiksmai mums turi identifikuoti, kad tas žmogus nu, turi tą problemą, arba jisai būtent tas mūsų vartotojas, kurį mes įsivaizduojam, kad jis yra, ne? Tai kas tai galbūt yra? Kažkai veiksmai, kurie identifikuoja, kad tai yra mūsų potencialus vartotojas. Ir mes galime eiti kažką renginį, pamatyti, kaip žmonės elgiasi, ir tas kažkai elgesio pavyzdys, gali sakyti, o va čia mano potencialus klientas, ne? Labai svarbus elgsenos bruožas tai yra, kaip vartotojai dabar bando spręsti tą problemą, kuriuos jie bando spręsti. Tai pavyzdysim, jeigu mes kalbame apie Aną, kuri turi tą kačiuką, tai reiškia, jeigu jinai neklausinėtų savo draugų ir neieškotų dabar, kas galėtų pasirūpintis jos kate, labai tikėtina, kad tą problemą, jeigu jie turi, tai labai maža. Tai jeigu žmonės dabar nebando spręsti tos problemus, kurias bandote spręsti, tai tikėtina, kad ta problema iš jūsų neegzistuoja. Tai reiškia, veiksmais galima įvardinti tas momentus, kaip jis, nu, tas žmogus tarsi bando įspręsti problemų iš kitokiais būdų, gali būti labai sudėtingi, bet nu, tie kažkokie veiksmai turėtų egzistuoti. Ne? Taigi, skiriam kelias minutes ir parašom 2-3, maksimum 4 veiksmus, kurie būtent identifikuoja mūsų klientą. Čia jau kyla klausimų, tai drąsiai kelkit ranką, nes čia gali būti sudėtinga pradžia. Ir dar geras gintas, kad veiksmai dažniausiai prasideda nuo veiksmažodžio. Tai žinai, kad daro kažką, nu, turi būti veiksmažodis, kad žinom, kad čia tikrai yra veiksmas. Jo, bet nebūtinai, kaip vienas pėdėt, kokie veiksmai, kurie nu, identifikuoja, kad jinai potencialiai mūsų klientai. Pavyzdys, kad jinai keliauja, tai irgi yra kažkoks veiksmas, kurį mes galime nu, pamatyti, paklausti, nes kai tarp tu keliaujas, kai jau keliauja, ar ne, tai keliauja taip dažnai, kai mes čia įsivaizduojam, tai tikėtina, kad yra nu, potencialiai gali tai tam problemą. Tai štai veiksmai, kurį jinai atlieka, kurie galėtų sakyti, kad o čia tas žmogus, kuris potencialiai yra tas, kurio aš ieškau. Tai gali būti, žinai, jis, pavyzdžiui, skaito tam tikrus tam puslapius, gal žiūri tam tikras laidas. Eina į tam tikrus renginius, gal turi tam tikrus pomėgius, gal kažkas ta pusė, kažkaip veiksmai, kurie kažkaip susijęma.
Okay. Tada judam toliau prie paskutinės dalies. Tai yra būtent užfiksuot motyvą, dėl ko tie žmonės atlieka tos veiksmus. Tai galim pabinti tą kiekvieną elgseną, kurią mes užsirašė, būtent gausime, kodėl žmogus elgiasi šitą. Na, ir dabar mėginsime užfiksuoti tą poreikį, kodėl jis būtent elgiasi vienaip ar kitaip. Ir galime klausyti, ką jis nori pasiekti elgdamas kažkaip, kaip mes identifikavome. Kaip jis ten buvo, jeigu jis žmogus prašo pagalbos prižiūrint savo katį iš draugų, tai negalim, kodėl žmogus taip daro. Gal dėl to, kad jisai neturi laiko pasirūpinti kate. Arba gal jisai nori galimybės planuotis savo dienotvarkę. Dėl to jisai prašo žmonių, kad galėtų prižiūrėti mano katį antradieniais, nes aš antradieniais einu kažkur. Ne? Tai būtent pasiimti veiksmą, pabandyti suprasti, kodėl būtent jisai daro taip, o ne kitaip. Irgi skiriam kelias minutes ir tada pamėginam pagauti tuos momentus, būtent kodėl žmonės taip elgiasi. Tai dabar esam susidokumentavom, kaip mes įsivaizduojam, kad mūsų tas tikslinis vartotojas atrodo. Ir dabar yra puikus metas gauti iš šalies vaizdą, ką mes čia susikūrėm. Tai susiraskite partnerį, kuris geriausiai būtų mažiau žinoto apie jūsų idėją. Susiradot partnerį. Ir tikslas būtų toksai, reiškia apsikeisti savo darbų vienas su kitu ir trumpai pristatyti pačią personą, kaip aš padariau pradžią. Yra ten Ana, jinai yra aktyvus žmogus, pamatom, perėti per demografijas, tada pristatyti jos veiksmus ir būtent kodėl jinai taip daro. Ir tas, kuris klausosi, turėtų duoti feedbacką dėl tokių dviejų dalykų. Pirmas dalykas yra, ar tai yra pakankamai daug tokių žmonių egzistuoja, kad mes galėtum čia kažką taip daryti. Ar tai yra vienas žmogus pasaulyje toks, ką mes čia prašym. Ar čia tikėtina yra pakankamai didelė grupė žmonių, kurie turi panašias charakteristikas. Ir antras dalykas, kas labai svarbu, ar turint tokią prašymą, mes galėtum eiti į gatvę ir būtent surasti tokį žmogų. Tarkim, jeigu, pavyzdžiui, norėčiau surasti tą žmogų, kurį aprašiau, ar aš galėčiau taip padaryti, ar tai yra tiek abstraktu, kad kažko trūksta. Tai pamėginkite tada apsikeisti tą, skirti minutę dvi, pristatyti pačią mintį ir dar dviejų, ar pakankamai yra tokių žmonių ir ar galėčiau rasti tokį žmogų gatvį ir dar apsikeisti kitą pusę ir va. Tai manau, kad čia turiu tokių dvi skelbės, maksim 5 minutės. Žinom toliau? Dar daug komercijų. Tai gerai, tai turim pasirašę persona, ne, tai mes ką dabar žinom, tai reiškia, mes jau žinome, bent jau sudėję savo prielaidas, kas yra mūsų vartotojas. Žinome būtent, kokius tikslus ir poreikius mūsų tas vartotojas turi. Taigi, kitas žingsnis yra būtent pamėginti pagauti, angliškai tariant, tai yra koks value propositionas labiausiai rezonuoja su mūsų tavo vartotojų grupė, kurią mes identifikavome. Ne? Tai aukštų. Ir tą padaryti yra puikus pratimas, tai vadinasi, angliškai yra use cases. Tai reiškia, dar negalvojant apie patį produktą kaip produktą, mes dabar pagal kas sprendimą dar pamirštą, nes dabar fokusuojamės tik taip patį problemą ir probleminę situaciją. Dabar pamėginam tiesiog įsivaizduoti 6 skirtingus scenarijus, kaip mūsų vartotojas, kuriame mes identifikavome, gali spręsti tą problemą. Tai pavyzdys, dabar grįžtam prie katinukų ir Anos, tai pati istorija vienas taip, tai su toks produktu, kai mes įsivardinam, tarkime, mano vadžiai vadinasi Pet Nanny, tai su Pet Nanny Ana gali ir tas buvom skirtingus 6 būdus, kaip jinai galėtų tą problemą spręsti. Kaip pavyzdys, ne? Kad su Pet Nanny Ana gali suplanuoti, kas prisižiūrės jos katę. Su to pačiu produktu Ana gali nustatyti, kokiamis dienomis kažkas ateis ir pasižiūrės katę. Su Pet Nanny Ana gali, angliškas on demand, tai čia kada man reikia, man reikia dabar ir aš dabar galiu surasti, kad pažiūrės mano katę, tarkim, už 15 minučių. Ne? Tas toksai, nu kad, skubos atvejis šitoj vietoj klausimas. Su Pet Nanny Ana gali identifikuoti labiausiai patyrusius
pirižėjus, tai daugiau fokus į pačią kokybę, ne, kad aš galiu žinoti tikrai, kad mano katė pažiūrės ten pats krūčiausias kačių prižiūrėtojas. Su petneniai Ana gali pasirūpinti kitų žmonių gyvūnėliais, mainais, kad tas kitas žmogus pasirūpins jos gyvūnėlį. Tai yra skirtingi būdai, kaip galima pačią problemą spręsti. Arba gal dar irgi svarbu, kad su petneniai Ana gali užsakyti veterinaro paslaugas į namus, tada, kad jinai išvykusi. Tai reiškia, panašios problemos, panašios sprendimai, kurie yra kažkiek susiję su tą problemą, kurią mes įvardėjom. Ir pasirinkimas yra suvokti, kiek įmanoma daugiau skirtingų variantų, kaip būtent tą problemą galima išspręsti. Tai pirmi 2-3 variantai tikėsis, kad eisis ganėtinai lengvai, o po to skaičiu suvokti, kad visi įsivaizduoja ir tada gali gimti visokie perliukai ant galo. Ir pačią problemą paminėjom irgi trumpai kažkokių skečių primesti pačią situaciją, kaip jinai tą problemą sprendžia. Nes tas irgi labai svarbu, pavyzdžiui, jeigu mes čia šitoj vietoj, tai labai svarbu, kad ar ne yra gal labiau stacionarus planavimo būdas, kad aš darbe ar nesėdžiu prie kompo, ten pasiplanuoju, kaip pavyzdžiui, kai on demand man visiškai yra gal labiau svarbu, tam tarkim, kad aš galiu išėjęs, nes su tas telefonu, reikia pajausti pačią momentą, kaip žmogus gali tą problemą išspręsti. Čia klausimų kažkam kyla, nes gali būti ganėtinai neaišku, pačiai pradžiai. Kaip išspręsti, galim spręsti? Kaip tas žmogus dabar sprendžia? Ne, tai kaip jis galėtų tą išspręsti su kažkuo, bet dar nesifokusuojam į konkretų produktą, todėl fokusuojam į patį nu, situaciją. Net nefunkcionuoja, pačią daugiau situaciją, nu, čia galbūt net galima nevaizduoti pačio produkto, bet daugiau pajausti patį jausmą, kaip žmogus jaučiasi toje situacijoje. Pavyzdys, ten tarkime, nežinau, jam paimt kokį visiems pažįstamą dalyką, pavyzdžiui, kokio Facebook'o nuotraukos, ne, kad yra produktas, bet tarkime, problema yra, kad žmonės negali, nu, sunkiai dalinasi su nuotraukomis, ne, tai ką pavyzdys gali būti, aš galiu nueiti ir pasižiūrėti, kokios nuotraukos žmonės įkėlė, bus kažkoksai, nu, kažkur kita, ne, aš galiu gauti kažkokius notifikationus, kada žmogus įkėlė nuotrauką, aš tą galiu pažiūrėti, ne, skirtingi būdai, kaip aš tai galiu gauti, tarkime, nuotraukų kažkokius apdėjus, tai yra skirtingi būdai. Kad gal kokia geolokacija, aš neprieinu kažkokios tai vietos ir ta vieta, kur buvo padėti nuotrauką, aš gaunu žinutę, kad va čia tu vietai padarė mano draugas nuotrauką. Nu, tai skirtingi būdai, kaip aš galiu sužinoti, kokius nuotraukas padarė mano draugai. Tai yra kažkiek jau artėja prie produkto, bet daugiau pačios situacijos, kuriuose aš galiu spręsti problemą geriau, nei niekada dabar aš jie sprendžiu. Tai jo, dabar mes jau turėsime tas vartotinotės jūs keisus, kurie jau realiai parodo, kaip tas situacijas dėl tas nuoti būti sprendžiamas. Tai dar kartelį? Ne, o tai skiriam, čia bus kokias, nežinau, manau, kad daugiau kas 5 minutės. Ir pasitengiam, kuo daugiau svarim. Pati piešininkai gali būti nelabai gražus, nes tu mes laimėjusi idėją vis vėliau perpešim, tai čia jau toks labai rough sketch'as. Tai žinau, kad greičiau, kad kuo daugiau idėjų mes pasišiksuotum. Ir šitai jie tai visiškai nevertinami. Ar tai yra gerai idėja, ar yra blogai idėja. Šaunai kažkai idėja ir rašom viskas. Čia esmė, kad nupiešti geriausiai parašyti. Tai šioks trumpas, žinai, mažas piešinukas ir 2-3 žodžių, kurie maksimus sakinukas, kuris apie būtų apibūdina tai. Visargu nevertinam. Visas idėjas užpildom. Ir dabar irgi feedback metas. Tai dabar mes turime daug, tarkim, 5-6, kam gal turi 4-3 idėjai, tai buvo nu, problemos sprendimo kaip ir būdus, kuriuos mes irgi realiai patys susigalvojame, dabar kaip nustatyti, kuris yra geriausias, tai reikia pasiklausti kitų nuomonės. Tai pratimo yra tikslas toksai, kad irgi grįžkite pas savo draugą, su kuriuo darite pirmą tą feedbacko pratimą ir tegul jūsų kaimynas pasirenka dvi situacijos, kurios labiausiai rezonuos. Kurios tau atrodo geriausios, tegul pasirenka dvi, tada iš vienos pusės apsikeisti, tada kai grįšite jau su savo dviem idėjom, tada patys pasirinkite vieną, kurį patinka jums labiausiai, bet tik tai iš tų dviejų. Ir taip gausite kalbėsite idėją, su kuria tęsime toliau. Ne idėja, bet sprendimo tą būdą. Tai judam toliau. Tai dabar pasirinkite vieną idėją, galvos, matės,
kitiems žmonėms. Ir tada tą pasirinktą idėją perpiešinti ant atskiro lapo, kuris yra foto. Tai tada ir gausime, mes turėsim tą didesnį piešinuką, turime patį vertės pasiūlymą. Tai reiškia, kad su Petneni, Anna gali ir apsirakom tas jau laimėjusios idėjas. Tai reiškia, mes galim tą piešinuką trupučiuką pakoreguoti. Ir jeigu labai gausi ilgas aprašymas, tokį tą aprašymą suspausti ten iki maksimum 7-8 žodžių. Kad būtų toksai grinuolis vertės pasiūlymo. Tokia, kad jeigu daite tokį nors reklamą, reikėtų pasakyti vienu sakiniu naudą, kurią suteiks jūsų tas produktas ir vat tas sakinys turėtų eiti čia naktį. Žinom, toliau. Taigi, tai peržiūrėjom, ką mes turime. Tai mes turime vartotoją, kurį mes esame apsirašę, žinome, kaip gali jis būtų surasti, žinome, jo pagrindinius poreikius. Ir tada turime vertės pasiūlymą, kuris žinom, kad jis geriausiai rezonuoja su mūsų vartotojais, būtent dėl tos problemos, kurie jie turi. Klik. Ir trečia dalis, tai yra, jeigu mes jau žinome, matome iš vertės pasiūlymą, tai būtent kokio funkcionalumo mes turime suteikti vartotojui, kad jis galėtų gauti tą vertės pasiūlymą, kurį mes susiformulavome. Ir jeigu tai yra skaitinis produktas, tai reiškia tam tikrės funkcijos, kurios turėtų būti tame produkte, kad vartotojas norėtų galėtų gauti tą vertės pasiūlymą. Tai jeigu mes, pavyzdžiui, galite pagrįžti atgal į vieną. Tai jeigu mes turime Aną, kuri su tuo, ką mes jį žodėm, tai mes jį žodėm, kad jinai galės susiplanuoti, kas žiūrėjęs gyvūną, kai jinai išvyksa. Ne? Tai iškiai vertės pasiūlymas, ką mes jai siūlome. Paskaitėk toliau. Tai kaip pavyzdys, kokias funkcijas turėtų būti, ne? Tai jinai galėtų susirasti galimus prižiūrėtojus tam laikui. Tai iškiai kažkoks tai tu prižiūrėtojų paieška turėtų būti, ar ne? Tada galimybė, kad jį galėtų parašyti tam prižiūrėtojui per kažką tai žinučių sistemą, tai šiaip tam, kad jie galėtų susitarti ten laiką, dar kažką, tai mes šitą vietą galvome patį primityviausią būdą. Tai iškiai, tu bet kažkai žinutės, jos susirašo ir, tarkim, susitarė, kada kas ateina, ar ne, tai per žinutės galima tu viską tą pasidaryti ir ta galimybė, kad aš galėčiau užsibukinti, reiškia, kas pasakyti, kad jo, man tinka, ar aš, užsibukinu tom dviem dienom ar ten dienai vakarui, kad tas prižiūrėtas visgi ateitų. Tokio minimalaus funkcionalumo užtektų, kad Ana galėtų gal sudėtingai, bet tą vertės pasiūlymą kaip ir gauti su va tokiu produktu, kuriame bus tokios trys pagrindinės funkcijos. Tai irgi dabar mes skiriam 2-3 minutės ir pasigalvojam, čia valiasi, ir pasigalvojam, kokios funkcijos turėtų būti, kad jūsų tas vartotojas realiai gautų naudą, kurią jūs įsivardėte. Paskutinis žingsnis šitame dalyje, kad ką mes galėtume, tarkim, judėti toliau pradėti kurti, tai yra būtent įsivardinti, kaip mes išsimatuosime to produkto ar to serviso sėkmę. Tai jau galvot, kad dizaine nėra skaičių statistikos, tai jų yra ir tenai. Tai pats pagrindas, ne, kaip mes, pavyzdžiui, mes turime dabar žinome problemą, žinome, kokios funkcijos turėtų būti produkte servise, tai būtent sėkmės kriterijai mums padės sudizainti produktą taip, kad mes jį optimizuotumėm šitoms metrikoms. Tai tas labai svarbu. Tai pažiūrėkis. Tai jo, tai pavyzdys, jeigu mes kalbame apie mano pavyzdinį produktą, kai galėtų padėti Anai planuoti, kas prižiūrės jos gyvūnėlius, tai metrika, pagal kurią aš manau, būtų geriausiai matuoti tokio produkto sėkmę, tai būtų koks procentas vartotojų užsiregistravo bent vieną prižiūrėtoją per paskutinės 30 dienų. Čia galėtų būti kompleksiškai, bet ką jis jau parodė, tai iškai mes žinotumėm, kiek procentų atėjusių vartotojų į mūsų puslapį, jeigu tai yra, tarkime, webinė aplikacija, kiek procentų žmonių per 30 dienų periodą užsiregistravo bent vieną vizitą. Ne? Tai reiškia, mes jau galėtum žinot, kad
tas procesas šiuo atveju dar bus kažkoks tai nustatytas. Mes manom, kad bus sėkminga šitą versiją, jeigu bent jau 15% vartotojų atėję ir užsiregistruos bet vieną prižiūrėtą, tai sakysim, kad čia yra jau produktas sėkmingas. Ne? Mes dar taip mėginsim sudizaininti patį produktą ir patirtį, kad mes pasiektumėm šito tikslo. Kad būtų lengviau suprasti, kas yra gera metrika, kas yra bloga metrika, tai pamėginam iškai apie tai daugiau šiek tiek pasikalbėti. Tai pirmiausia, kiekviena metrika turi pradėti su kažkokiu tai skaičiu. Ir antras dalykas, kad tą metriką galėtume mes palyginti laike. Tada, jeigu, pavyzdžiui, yra produktas, mes galime pažiūrėti, šią savaitę mes geriau veikia negu praeitą savaitę. Mes galime pasilyginti, ar yra progresas. Ir trečias dalykas, kiekviena metrika turėtų į savyje turėti veiksmą, kuris identifikuoja, kad vartotojas gavo naudą produkte. Kaip, pavyzdžiui, mūsų atveju, jeigu aš užsiregistruoju prižiūrėtoje, tai tikėtina, kad nu, aš jau gavau naudą iš to produkto. Ir kaip mes gėtume atrodyti, kaip pavyzdžiai, tai pradeda nuo visiškai beverčių metrikų, tai pavyzdžiui, bus tam peržiūros, mano to produkto atveju bevertiškai. Pasakyčiau, sukūriau produktą ir šį mėnesį turėjom 10 tūkstančių peržiūrų puslapio. Tai nieko nepasako, tas produktas sėkmingas ar ne, gal tiesiog. Jo, tai jau būtų kažkiek geresnė metrika. Tai pavyzdys, jeigu tais, tai aš galėčiau tiesiog nusipirkti reklamos, atvedu į kažkokią tai landing. Puslapį žmonės ten atsiranda ir dingsta, ne? Ir aš tikrų nusipirkau 10 tūkstančių peržiūrų per mėnesį, tai nieko nepasako. Jeigu mes, pavyzdžiui, turime registraciją, mes tie vartotojai užsiregistruoja, jeigu kažką sako labiau, tai jeigu užsiregistruoja, tai tikėtina, kad tas vertės pasiūlymas, kurį mes parodėm, reiškia, žmonėms surezonavo, ir jis jau kažkaip parodo, kad tas vertės pasiūlymas tikėtina kažkoks yra nu, geras, kad mes turime kažkokį kiek žmonių suregistravusių. Bet irgi dar nelabai kažką sako. Jeigu mes žinome, kiek naujų vartotojų sugeneravo per papildomas 30 dienų, tai galim sakyti, kad nu, tarkim, galim palyginti jį laike, tai galim žinoti, ar tas, pavyzdžiui, produktas populiarėja, ar jisai auga, tai mes galim tarkim kažkaip žinoti augimo statistiką, bet irgi nežinom, ar tie žmonės, jie gavo naudą, ar negavo, ar jisai kandėjo, ar dingo, ne? Tada, jeigu mes turime, ir taip toliau, jeigu turime aktyvius mėnesinius vartotojus, reiškia, jeigu vartotojas kas mėnesį vis grįžta, tai kadangi jis jau grįžta, tikėtinas kažką ten jau gauna naudą, kad jisai pats grįžta. Ne? Tai reiškia, jeigu mes tokių vartotojų turime kažkokį skaičių, mes irgi galim vis mums kažkiek sakyti, bet irgi žinome. Bet jeigu mes turim tokią dalyką, kuris įtraukia mūsų pagrindinį veiksmą, kad yra procentas vartotojų, kurie užsibukino bent vieną prižiūrėtą per 30 dienų, mes jau galim palyginti. Kiek, pavyzdžiui, šioje savaitėje mes turėjom tokių vartotojų versus tiek, kiek turėjom praeitą savaitę, ar čia mes jau geriau ar blogiau, ar ne, turime ir jau šitas metrika yra gera, siekiant nusivardinti, ar tas produktas yra sėkmingas ar ne. Tai pamėginam, jau šaudome kelios mintis, įvom kažkiek tai vieną arba dvi metrikas, kaip mes galim būtų pasitikrinti, ar pirmasis mūsų produkto iteracija yra sėkminga, ar ne, pamėginam suformuoti metriką tam produktui įvertinti. Jeigu kyla klausimų, kelkit ranką, pavyzdžiui, pasiaiškinti bendrai. Tai gerai, tai realiai dabar turime pilną paveikslą, kaip tas, realiai, jo visa idėja yra įvilkta į struktūrą. Ir mes jau turime, žinai, turime vartotoją, žinom, kas jis, kokios problemos, koks vertės pasiūlymas geriausiai rezonuoja tai problemai. Dar, kad tą vertę vartotojas gauti, mes žinom, kokius funkcionalumą mes turime gauti ir tai žinome, kaip mes tą funkcionalumą sudėjai kažkokį produktą, servisą, leisim įsivaduoti, ar jisai veikia ar neveikia. Dėl tą mes turime metriką. Ir mes taip žinai užsipildėm pilną framework. Ir dabar, kas norėtų pasidalinti visą istoriją, tai būtų labai faina, kad galima, žinai, kažkas ateitų į priekį, pamatytų savo pilną istoriją, tai galima, žinai, gauti feedback, gal to vėliau užsibėgs kažkoksai tai dialogas. Noriu pasinaudoti progą, nes yra, mes bandom ištestuoti savo naują produktą, tai būtent šitą suoliuką, bet čia yra tik tai pradžia, kaip sakyti, to viso produkto, viena iš dalių. Ir aš labai iš tikrųjų laukiu šito, sakyti, seminaro, kaip čia dirbtų, kad pats kažkaip tai įsivardinti savo, kas tai yra. Tai aš
tiesiog pačius žmonės, ar ne? Kaip čia dabar nužmonės? Ne, nuo tos problemos molekulės. Jo, gal žmogus arba problema, tai ta pati, kai gyveni namuose, tarkime, turi kažkokį, tai būtų ar namuojama, kažkokią erdvę, kuri nuolatos būna daugiau mažiau buityje, tarkime, grįžti iš namų, jinai yra buityje, stalas tavo darbo yra buityje. Ir tu... Gerai, po vieną sakinį. Žmogus nori namuose turėti švarią erdvę. Problema, kad ta erdvė tiesiog sunku buityje greitai susirasti. Ją galima išsivalyti greitai stalą, tarkime, negreitai užtrunka, nebent taip. Nuvaryt ir jau švaru, bet reikia susirinkti, vis tiek mintis neten. Taip toliau, tai problema išsivalyti erdvę, ne? Sprendimas, bet čia dabar produktų ar ne? Produktų sprendimas, kad tiesiog nieko per daug nedarant, reiškiasi, ateitų tą galimybę padaryti greitai, bent nevalant, reiškiasi, erdvės ir minčių. Tai va, ir tada... Tai vartotojas tai yra, tarkime, žmogus, aišku, domintis... Taip, tai yra Tomas, jam yra 30 metai, jau pakankamai subrendęs, kad pažinti save, vystyti save, eiti toliau. Mėgsta generuoti naujos idėjas, tai kreatyvas yra. Mėgsta ir pamedituoti, kaip dabar daugelis, nes daug praktikų įvairių galima aplinkui išsirinkti. Inovacijas mėgsta. Visą laiką ieško būdų, tai kaip tai padaryti patogiausių, paprasčiausių būdų. Tai čia nes tiesiog savo name, kaip sakau, turbūt ir taip toliau. Jisai konkrečiai ieško erdvės, kaip susikaupti. Kaip jūs susikaupti iš to visuomenėje, reiškis, greitai einačiam. Kad padarytų dabar, jisai ieško erdvės, kaip čia man greitai tą padaryti, reiškis, kad nereikėtų nieko tvarkyti. Tarkim, aš taip įsivaizduoju, aš irgi daugiau apie save taip ir išnieko. Kaip padaryti, kad to visur būtėje atsirastų ta vieta? Tvarko. Arba iš tam tikrų, reiškiasi, aplinkoje esančių daiktų, jisai susidėlioja tam tikrą pagalvėjį, prisideda keliant ant kelių, kažkiek patogų, ieško dar kitokių būdų, ten slysta, jis neskrenta, nutirpsa kažkas, tai jis turi kaip tai padaryti. Ir jo tikslas, jeigu einam, ar ne, prie tikslo, tai yra tikslas, kaip tiesiog tą švarę erdvę surasti, iškis savo buityje. Kaip produktas vadinasi? Produktas vadinasi Zenwork. Tai su Zenwork, o vardas žmogus? Tomas. Tai su Zenwork, Tomas? Su Zenwork, Tomas, momentaliai gali išvalyti savo vidinę erdvę naujų idėjų įžvalgų pritekėjimą. Tarkim, toksai trumpas, gal išsigrindinu iš visų. Tai yra produktas fizinis, tai reiškia, jis soliukas, staliukas ir laikiklis planšetėj. Tai vienas dalykas, kaip sėdi. Ir, tarkim, gali nieko nefiksuoti, gali tik tai medituoti, ateina mintis užfiksuoja. Jis yra svarbus dalykas, kad tu nereikia niekur atsistoti ir taip toliau. Ir, tarkim, tokį soliuką. Mūsų mintis yra, kad jisai tiesiog kažkur tai yra, tau reikia, tu jį išsitrauki. Viskas susistatai, atsisėdi ir tu esi jau kaip meditacijoje. Tai va, tai čia yra fizinis dalykas, ir aš kitą dar tiesiog tokį kaip informacinį. Tai yra informacija, tai yra, kad žmogus tiesiog kaip suvoktų, kad teisyklinga padėtis, teisyklingas sėdėjimas, nugaros teisyklinga padėtis yra pas tiesiausias būdas pritekėti tą naują informaciją. Ne kažkur tai prigrūvus, tenais pasirėmus ar ant stalo, žmogus pertvarkį ir taip toliau. Tai tiesiog tas toksai kaip informacija, tai kaip mokamasis arba supažindinti su tuo. Kaip žinosi, kad tai yra sėkmės sprendimas tos problemos? Ką mes dabar ir darom, tai tiesiog einam pa žmonės, duodam pasėdėti, klausim, kaip teko ir žiūrim iš karto pardavimus, aiškis.
nes yra jau pardavimai, kurie įvyksta, nu, mes darom taip, kaip sakant, greitai. Užsavykina, kad tik tai imtų ir bandytų ir gautume tą informaciją. Tai koks procentas tavo pakalbintų žmonių turėtų nuskirti su firmomis, kad čia kažkas jau įsigėlė? Nu, kol kas pranoksta, tai koks procentas? Šito, žinok, dar nenuskirti. Suvokimo konkrečiai, kaip žmogus tą erdvę bando pasiruošti, nes tas varimas jis toks yra abstraktus, gal, nežinau, gal aš tenai turiu po pagalėlės kampe, nes tikrai sikurti, turiu kompetesnį suvokimą, kaip žmogus dabar tą problemą sprendžia, bet gal tas gali. Tiesiog, jeigu tarkim yra kažkoksai, tai yra kažkokia patalpa, kur tu gyveni, tu reiškiasi, bandai padaryti ją daugia funkciją. Tarkim, kur kažkas tai stovėjo, tu turi patraukti ir tada tenais pasiruošti tą vietą ir tai kartais šiek tiek varkina. Iš esmės, tai visą laiką kažkaip ją tik daryti. Ačiū. Produkto pavadinimo kol kas nėra, bet jį pavadinau kažkaip mikroklimatas kažkoks. Taigi, problema yra ta, mažas saulės kiekis žmonėms. Kada mes gėdom šiaurės, visai mes negalėtumėm pasaulės ir atitinkamas problemas. Vitaminų trūkumas, nuotaika ir visa kita, ką mes jaučiam žiemą. Taigi, problemas sprendimas tas, kad mes turim padidintą kiekį. Greičiausiai būna netinkamos klimato sąlygos, mums išėti lauk ir praleisti daugiau laiko. Tai turėtų būti kažkoks tas kažkas, kuris mums padeda adaptuotis ir praleisti daugiau laiko. Tai yra tai, kas objektas. Persona, tai tokia gyvena, 27 metai, depresuota, sėdi namuose, pasyvus, prastai valgo, myli gamtą, bet tingus, piky, nežinau, kaip lietuviškai piky, toks išrankus, tai per šaltą, per nas, tai vėjuota, tai šlapia, tai kažkas negerai visada. Bet čia skirtas produktas būtų tiems, kas vartoja kažkokius sisteminius papildus, tai skysta saulė, vitamina D, kad pagerinti kažkaip kompensuoti. Kažkas važiuoja į tolimą šalis, leidžia pinigus kelionėm, saulė, Ispanija, New York, tai dar kažkur. Tie žmonės, kurie tu žinai, galbūt silpnesnė, imuno sistema, kažkas jiems visai gerai, kažkas eina į soliarinius žmonės, kad sudarytų savo spalvą kūno. Nu vis tiek tiem šiauriečiam. Taigi pliusai. Daugiau laiko saulėje, skaitame ore, geresnė nuotaika, geresnė fizinė sveikata, geresnė viskas geriau. Sveika išvaizda. Daugiau motivacija. Visą tai, ką saulė duoda, ką pavasarį sėtiškai mums šitas daug. Tai šitas produktas turėtų mus paskatinti anksčiau išėjai. Visausis, visagas, kada saulė grįžta. Ačiū toliau, ruošiu publiką pagalbą. Koks pagrindinis dėties pasiūlymas yra? Šitas? Trečias. Praleisti daugiau malonaus laiko saulėje. Čia būtų dalykas, ką galima su tuo produktu padaryti. Koks jie funkcionalumas turi būti, kad žmogus tai gauti? Tai... Ketvirtas, prašau. Ketvirčias? Aš jau. Padeda adaptuotis netinkamomis klimato sąlygomis. Leidžia maloniai leisti laiką ir daugiau laiko gamtoje, saulėje. Pats objektas yra patogus, kompaktiškas, ilgaamžis, naudotinas. Okay.
termo drabužis jis greičiausiai užgoštų saulę. Turi atverti savį, kur gali laisvai nusirengti, gali laisvai čilinti, galbūt atlikti kitus darbus. Nu kaip, vis tiek nepraleidžia, bet koks sluoksnis tai nepraleidžia tiesiog saulės šimtos. Tai yra saugus, ekonomiškas, atitinkamas kažkoks. Čia yra asmeninė mano problema, kurią aš susiduriu nuolat, man saulės trūksta žiemą man blogai, todėl ieško būdų kaip iš to iškeliauti. Ir su šituo objektu daiktų gaminių nežūkės nėra. Tiesiog pirmas dalykas išeiti su juo į viešumą ir tiesiog laukti į tą, kai žmonės reaguoja, tai surinkti tam tikrą statistiką. Vėliau su visu šituo perteikti į kultūrą virtualę ir tai dar kažkokį, kažką kitą sekančią statistiką vesti. Ir tiesiog kiek tų žmonių, kurie susidomėjo, kad jie galbūt gali keliauti tą virtualią erdvę ir ten susipažinti daugiau, kiek tokių, kiek sugrįžo. Kiek reflektuoja ir sekantys žingsnis, kiek jų tokių nori įsigyti. Teisingai pataikau jūsų procentai, tai čia nežinau, čia kažkokiai kitai skaičiavimai turi būti, kur dar nesuprantu. Čia to tokia idėja, tas. Cool. Istorija susigula su mūsų pavyzdžiu, ne taip? Produkto idėja yra, kad yra aktyvų žmonės, tie aktyvų žmonės, jie turi katinėlius ir kai jie išvyksta, jiems būna problema, kas prižiūrės tą mano gyvūnėlį. Tai sprendimas galėtų būti platforma, kur žmonės gali susirasti, kas gali prižiūrėti gyvūnėlį man išvykus. Tada susipažinkite su Ana. Ana yra 27 metų, jinai turi katę, dirba projektų vadovė reklamos agentūroje, yra nėra vedusi, neturi vaikų, gauna apie 1000 eurų į rankas. Jinai 2-3 kartus per metus keliauja, per vasarą nuvažiuoja 2-3 festivalius, aktyviai prašo draugų, kad jie prižiūrėtų jos katę. Ir jos poreikiai yra, kad jai reikia pagalbos, prižiūrint katę, jai reikia galimybės lengviau planuoti savo laiką išvykimams ir jinai jaučiasi blogai dėl to, kad jaučiasi tiesiog prasta savo katės prižiūrėtoje. Todėl su Pet Nanny jinai galės susiplanuoti, kas prižiūrės jos katę, kai jinai išvyksta. Jinai galės tai padaryti, nes produkte bus prižiūrėtojų paieška, kur Ana galės susirasti jai norimą prižiūrėtoją. Jinai su to prižiūrėtoju galės susirašyti ir nuspręsti, kada, kaip tas prižiūrėtas galės ateiti pasirūkti, kada. Ir jinai galės tą prižiūrėtoją užsirezervuoti, kad pasitvirtinti, kad visgi tikrai tas įvyks. Ir mes žinosime, kad mūsų produktas yra sėkmingas, kai pasieksime 15% atėjusių vartotojų, kurie bent kartą per mėnesį užsakys vieną kartą prižiūrėti. Tai pilna istorija, kurią, tarkim, papasakojus ar tai potencialiai investuotojams arba potencialiam komandos nariams, mes jau galima gauti konstruktyvų feedbacką. O kas bus, jeigu čia pasakysiu? Jeigu čia kažką pasakysiu, jau senai konstruktyvus feedbacką. Kas dar labai svarbu yra, kad ką mes čia dabar pasidarėme, tai yra toksai pratimas sudėti visas mintis, ką mes turime galvoje ant lapo, bet kaip tas vietų vykti, gali paspaudę yra? Bet ką mes turėtume padaryti realiu atveju, tai kiekvieną akimirką, kai mes padarome kažkas tas prielaidas, tai reikia eiti ir pasitikrinti, pavyzdžiui, ne? Mes pasidarome persona patys, jie užsidarė, pasėdėm valandą laiko, apsirašau, kaip man atrodo labai geras variantas. Tada yra kaip probleminiai interviu, tai reiškia, mes kodėl šitą momentį susirenkam 5, maksimum 7 žmonės, skiriam 15-20 minučių interviu su jais ir per probleminių interviu tokį metodą mes galime su jais susiprasti, ar ta persona, kurią mes čia apsirašėme, ar jinai iš tikrųjų tokia egzistuoja, ir ar tie žmonės iš tikrųjų turi tokias problemas, kurias mes susigalvojam. Jeigu taip, labai smagu, jeigu kažkur kyla klausimų, mes galime pasikoreguoti tol, kol jaučiam, kad visų žmogum ir jisai ką kalba tau atgal, supranti, kad viskas čia yra taip, kaip yra iš tikrųjų. Tada. Na, mes galime sugalvoti
jūs keisus, kuriuos mes irgi įsivardžiom, tada grįžtat gal pas žmonės, tada yra solution interview metodologija, kur mes galime pasitikrinti, ar tie mūsų sugalvoti galimi sprendimo būdai, kuris labiausiai rezonuoja žmogui. Tai reiškia, mes nešėm tos tokius šešis paveiksliukus su žmogumu, su kuriuo mes padarėm šitą interviu, ir pasakyti, mat, ką man apie tokius sprendimus, svabu, kad šitas labai šitas nuo geriausias, supranti, kodėl šitas geriausias, kodėl tas blogiausias, gali suprasti, būtent koks yra geriausias sprendimas, kelis kartus pasitarautis, gal turėti vertės pasiūlymą, kuris tikriausiai yra bus optimalus. Tada patį vertės pasiūlymą būtų galima pasitikrinti ir kiekybiškai, paprasčiausiai būtų pasidarius landing page'o, kuriame nėra jokio funkcionalumo, yra tik koks nors gal e-mailo laukelis, mes galime paprašyti vartotojo e-mailo, kaip produktas pasileis, nusipirkti minimaliai reklamaciją, pažiūrėti, kaip žmonės konvertuoja būtent į registraciją. Ne? Nes jeigu tas vertės pasiūlymas bus pakankamai tiksliai pataiktas, tai žmonės turėtų savo kažkokių veiksmų, pavyzdžiui, e-mailo palikimus, pasakyti, kad o, man čia yra problema, kurią aš norėčiau spręsti. Tada, kai perinam jau, pasitirtam, kad ta vertės pasiūlymas, kurį mes sugeneravom, yra geras dėl to, kad mes nusipirkom 1000 vartotojų atidarytų mūsų puslapį ir iš jų 200 žmonių paliko e-mailus, kas buvo jėga, tarkim, tai tada mes galime toliau ir žiūrėti, kokių funkcijų reikimas. Galim sugoti čia funkcijas, galim sugoti metriką, šitoje vietoje jau pasidėjo, tačiau kaip nusizuomas įprastas dizaino procesas, kad mes galim turėti tam tikrus produkto brėžinius ar produkto juodrašius, kuriuos mes vėl galim nešti atgal pačiam vartotojus, kaip va, žiūrėk, mes įdomu tokį produktą, ką manai, ne? Mes perėjęs per netgi pieštinį produkto variantą, galim pasakyti, o čia nesprantu kažkoje vietoje, man čia trūksta dar kažko, ne? Ir vietoje pasiraimės jau šitoje vietoje, tada galim turėti produkto dizainą, kuris gali būti jau užbaigtas ir mes kiekvieną žingsnį pat pakeliui būsime prasivalidavę ir būsime tikri, kad visi sprendimai, kuriuos mes padarėme, yra teisingi ir tada būsim žymiai daug užtikrinti, kai reikia pradėti tą produktą gaminti, kurti ar panašiai.